Karaliaus Mindaugo taurė praūžė taip, kad Klaipėdoje vėjas vietomis buvo pakilęs iki 25 metrų per sekundę. Penktoji vieta. Prieš atkeliaujant finalo ketvirto savaitgaliui, Julius Jucikas irgi turėjo reikalų su stichijomis, tik čia labiau su žemės drebėjimu reikalai matyti. Utenos Juventus su vidurio polėjas. Na, iškilo grėsmė krepšio laukui. Julius Jucikas norėjo jį nuraškyti ir pasiimti Uteną kartu su savimi kaip trofėjų. Ketvirtoji vieta. Paprastai žmonės sakyti neišmoksta su laiku. Marekui Blaževičiui 18. Čia Džokas Lendelas prie. Ir dabar jau viskas pagal taisyklės, viskas švaru ir viskas keliauja į įspūdingiausių šio savaitgalio epizodų dešimtuko, gal net. Trečioji vieta. O kartais būna nepatogu, bet kažkaip reikia. Na, čia yra mažų mažiausiai įspūdinga. Eimantas Bendžius su kokia jėga grūdo kamuolį. Antroji vieta. Kada epizodą, kai perimamas kamuolys, matėte tarp tų, kuriuos pagerbėme kaip gražiausius? Kokia klaida, taip numatė viską trim, kai ima į priekį keisi reversas. Tai ką reiškia patirtis? Čia Edgaras Ulanovas nori nesportinės pražangos, rytas sustabdė greit žalgiriečių išpuolį, čia perimtas kamuolys. Pirmoji vieta. Jau matėme, ką moka Marekas. Zekas Lydėjus nusprendė, kad to nepakaks. Naudoti tai smulkiais pranašumais, o štai čia dabar. Čia neįtikėtinas pasirodymas, plakate atsidūrė vidurio polėjas. Ir čia šioje vietoje, sakyčiau, pagarba Marekui.